Vilčpitz. Geriau už kalnus gali būti tik kalnai, kuriuose dar nebuvai. Kitaip sakant, už Adomą labai turbo gorą, ne kad Orofiškio nebuvau. Tą dainą visi prisimena, Vladimiras Visockis. Kam rūpi tie kilometrai virš jūros lygio? Tie metai, batų dydis, tie skaičiai daugybos lentelį. Kalnų matematikos studentas. Bandau įsikirsti į kalno logiką visais nagais. Daugiau dangaus, mažiau degonies. Pilstau iš vieno plaučio į kitą, pridedu, atimu, dauginu iš ledinio gūsio ir vis tiek gyvenime lieka nežinomasis. Lieka klausimas, koks neišsipildęs sapnas nešė į tas akmenų galerijas. Nelaikau prakaito, širdis ir ta atsilieka per porą dešimčių metų ir tik pačioje viršūnėje pasivėja. Į kitą pasaulį mes išeiname dalimis, prisiminiau bičiulio žodžius, leisdamas į žemyn jau be kojų puslių pagalvėlę. Ir dabar linkėjimai užupiečiams nuo kalvarijiečių. Muzikinė dėžutė. Prasidėdavo kaip visad, sekmadienį po pietų, kai laikas užsnūsdavo liepo šešėlį po kiemo Axis Mundi, kuriame kibodavo už žaliai vaisiai, raudonieji spaliukai. Pratrūkdavo tylos votis, blėt, jog tvaimai tubių ir dar daugiau smuikų ir čelių paleisdavo į darbą. Vėl pagėdavimų koncertas, sakydavo broliai, ne popso karaliai, dekoracijos nekeičiamos, kaip ir patalinė. Nori tik meilės, atožvalgos, supratimo, nori nedaug, beveik neįmanoma. Jiems pritardavo kitas kaimynas su harmonika, kiek pamišęs, sakyčiau dabar, tada grojo mažoro tonacijoje. Sako, girtuokliai, išmirė nuo acetono, klijų ir lako, nemokėjo gyventi, užtat mokėjo negyventi. Kiekvienas instrumentas turėjo vietą kalvarijų orkestre, net ir tie bebalsiai ar daužė kilimo būgnus. Iki šiol pasuku muzikinės dėžutės rankeną, negražiai mirė, o taip gražiai groja. Ačiū.